Sveiki, aš esu Gianluca iš kulinarų studiją ir šiandien laida Velykų skanėstai. Ar jums niekada neįvyko, kad per Velyką pamiršot ką nors? Man įvyko vieną kartą su deserta ir nežiūrėjau kur dėtis. Tai šiandien ėjau į Lidl ir paimu karadovą, ne? Tai pasiemam iš šito žviežų produkto ir padarom ką nors, dėl to, kad prisiminkit. Kartais, kai pamiršai, nereikia atsigasti, nereikia išprotėti, tiesiog atidarykit ramį šaldytuvą ir padarykit taip pat, kaip aš dabar. Bandykit, ką nors naujo atsiras ir bus labai skanu. Prisiminkit, kad jūsų svečiai neateina pas jūs vien dėl valgyti, ateina pas jūs, kad pabūtų su jumis. Tai dėl to galite lengvai ir nebijodama pabandyti kažką naujo. Mes pasinaudosim ananaso, banano, apelsino, citrino sultis ir braškė. Viską yra rasta vienodai vieta, viskas šviežas ir labai skanu. Pradedam nuo ananaso. Man reikės naudoti, kokią pusę ananaso. Pasipjaunam, kitą gražinam atgal. Nuimat kietą odėlę nuo ananaso. Ir pasipjaunam tokią skiltelių. Ne storiau, jeigu 7 mm. Maksimum centimetrų. Nepersistenkit su storį, dėl to, kad bus per daug. Taip pat šias dalyką padarom su apelsino mūsų, bet jam palieka modelę. Šį kartą dar smulkiau, kokia pusė centimetrų. Ir dabar naudodama šiek tiek sviesto, įdedam ant keptuvę, jungiam ugnį, palaiduojam mūsų sviesto. Kai sviesto pagavo šiek tiek temperatūrą, įdedam prieš tai biškį cukrus. Geriausia yra naudoti nendrinį cukrus. Apmaišom visą mūsų turį, kad pradėtų karamelizuoti. Tada ant jo dėsim mūsų ananasų. Čia reikia labai greitai ir nepersisteng su temperatūra. Paimam vieną bananą, nulupam ir pjaunam tokių skiltelių. Man jinai atkėpinta nepatinka, bet jinai labai skanu, kai yra vyniota ant cukrus. Tai mes taip ir darysim. Apsukam į kitą pusę mūsų ananasai. Ir ant viršaus jau galime dėti apelsinų. Apelsino nuo karščių atiduos skonį, šiek tiek cukrus, o banano kartu su braške įdėsim ant cukrus. Šitas būda eltis su veisu yra labai sanas, bet visą laiką labai patikima, ypač jeigu vaikams. Kai buvau vaikas ir Velykas prie stalo mes labai ilgiai pasibūdavom, mūsų tėvai galų gale nebežinodavo, ką mum duot. Baigėsi šokolada, baigėsi mėsos. Ir tada banana su cukrus buvo didžiausia šventė, dėl to, kad jinai labai labai gardu ir paprasta. Braškytę įdėsim ant kitą bliūdą ir tuoj galėsim eiti pavalgyti. Jeigu veisų yra žviežos, jums nieko ypatingo nereikia galvoti. Reikia tiesiog naudoti jo natūralumą ir gausite aukščiausią rezultatą. Visą laiką, kai darot kažką su likoris, visą laiką turite turėti dengčių kartu. Įpilam. Jeigu atsigandot, užtenka padaryti taip. Ir viską pasibėgė. Mūsų flambe yra jau paruošta. Dabar įdėsim ir komponuosim viską mūsų lėkštę. Pasiemam mūsų ananaso ir apelsino flambe ir padarom pirmą sluoksnį. Tada antrą mūsų sluoksnį ananaso. Tada įdedam braškio. Jeigu kažką krenta,
neatsigaskit, yra dar gražiau, jeigu natūraliau. Ir tada paskutinė sluoksnė. Ant viršaus dėdam maišytus. Bananų ir ananasų tų pačių. Pasiemam šviežių metų lapelę, dedam atvertus ant viršaus ir mūsų desertą yra paruoštas. Viso šito produkto šviežos radom Lidl. Su šventom velykam visiems ir iki kitoj kartą.